Sveiki, mūsų draugai. Pradedam mėnesio žinias, kas naujo eglutėje. Aš papasakosiu, ką veikiam sausio mėnesį. Savanorės draugės Emilija, Austėja, Gabija žaidė išdykauja su mumis. Mes su draugais buvome robotikos akademijoje. Statėm Lego ir supratau, kai galiu padaryti savo robotą. Štai tokio didumo, vau! Wow. Ar žinote, kur yra Ispanija, Italija, Turkija? Pas mumis bus svečių iš jų šalių. Maksim jo žaisti. Pirmadienį, antradienį mes rytai šokame. Trečiadienį, ketvirtadienį. Ryte šeštokai linksmai sportuoja. Muzikuoja ir spėliuoja. Aš irgi būsiu šeštokė. Hek, pavargau, kol papasakojau. Iki, laukite naujienų.